Labas vakaras, brangų žiūrovai. Sveikinuosi su jumis trečiadienį spalio 18-ąją ir kviečiu pasižiūrėti televizijos savo parengtas žinias. Mokė Jonava jau 2 metai. Baigti Lietavos gatvės atnaujinimo darbai. Šį šildymo sezoną už šilumą mokėsime mažiau. Vieningam kliento aptarnavimo centrui Mokė Jonava jau 2 metai. Prieš 2 metus, spalio 18 dieną, Jonavoje buvo atidarytas vieningas bendrovių Jonavos paslaugos, Jonavos vandenis ir Jonavos šilumos tinklai kliento aptarnavimo centras, bei pradėjo veikti vieninga komunalinių įmonių ir ne tik savitarnos svetainė mokijonava.lt. Tai buvo vienas geriausių priimtų sprendimų. Šiuo metu mokijonava.lt savitarnos svetainė naudojasi didžioji dalis miesto gyventojų. Jonaviečiai žino, kad kliento aptarnavimo centras ir savitarnos svetainė leidžia ne tik patogiai apmokėti sąskaitas, sudaryti sutartis, užsakyti paslaugas, registruoti gedimus, bet ir atsiskaityti už vaikų iki mokyklinį ugdymą, mokyklas, sporto, meno būrelius, matyti mokėjimų istoriją vienoje vietoje. Vieningo kliento aptarnavimo centro projekto įgyvendinimo ir testinės veiklos vykdytojas bendrovė Jonavos paslaugos stengiasi, kad sistema, procesai ir aptarnavimas tik gerėtų. Mokė Jonava personalo specialistai nuolat dalyvauja įvairiuose kliento aptarnavimo mokymuose, stiprina įgūdžius, gilina žinias, kelia kvalifikaciją. Mūsų ateities vizija išlieka ta pati – tobulėti, aukti bei kokybiškai suteikti paslaugas. Siekiame ir tobuliname sistemą, kad kiekvienam gyventojui naudotis vieningo kliento aptarnavimo centro teikiamomis paslaugomis bei savitarnos svetaine būtų patogu, paprasta ir aišku. O susisiekus su specialistais būtų suteikta profesionali bei kokybiška konsultacija. Kviečiame visus jonaviečius naudotis unikale jonaviečiai sukurta vieningo kliento aptarnavimo centro savitarnos svetaine mokijonava.lt. Primenama, kad skambinant bendruoju vieningo kliento aptarnavimo centro numeriu 8700448777, jūs būsite sujungti su specialistu, kuris atsakys į visus dominančius klausimus ar nukreips pas kitą jums reikalingą specialistą. Oficialiai baigti Lietavos gatvės rekonstrukcijos darbai, kuriuos čia atliko bendrovė Kauno keliai. Darbai prasidėjo praėjusiu metu birželį, gatvė atnaujinta per 1,5 metų. Viso projekto vertė viršijo 3 milijonus eurų, dalį lėšų, kaip papildomą finansavimą valstybei svarbiems vietinės reikšmės keliams, skyrė vyriausybė. Todėl Lietavos gatvės remonto darbai pareikalavo mažiau rajono biudžeto lėšų, kurias bus galima skirti kitų Jonavos gatvių remontui. Sveiki, jonaviečiai! Šiandien sveikinuosi su jumis iš Lietavos gatvės. Ir ką tai reiškia? Tai reiškia, kad netrukus čia prasidės intensyvūs darbai. 2022 metais turėjom nemenką ambiciją Lietavos gatvę, kuri buvo prastos būklės, sutvarkyti kapitaliai. Ir tuo metu, važiuodamas Vespa, sakiau, kad tas bus padaryta. Ir aš ir mano komanda pasistengėm, kad tai taptų realybė. Ir štai mes turim naują, gražią, sutvarkytą Lietavos gatvę. Šitą gatvę pasikeitė iš pagrindų. Dabar mes matom ir saugų eismą automobiliam, ir pėstiesiam, ir dviratininkam, ko anksčiau nebuvo. Neatsirado ir naujas stotelės kitoje pusėje, sutvarkytos įvažos, manau, kad patogus parkavimas. Taip, dar trūksta čia žolės, bet jinai atsiras pavasarį. Džiaugiasi matyti vairuojantis. Čia dar trūksta šiek tiek ir augmenijos, ir soliukų, viskas tas bus. Bet iš principo gatvė sutvarkyta, manau, kad jinai saugi. Ją mielai naudojasi mūsų miestiečiai ir giria miesto svečiai. Lietavos gatvė apėmė ne tik važiuojamosios dalies sutvarkymą, bet įrengėme ir laiptelius, patogius pasiekti savo automobilius. Taip pat, aišku, džiaugiamės ir raudonų plytų keliu, ta keliu, kuris skirtas ir pėstiesiam, ir dviratininkam, ir tikiu, kad juo mielai naudosis mūsų miestiečiai.
Tokiu būdu išplėtėme savo dviračių tinklą, kuris jau ir taip neskurdus, esam top dešimtuke pagal dviračių takus Lietuvoje. Reikia pasidžiaugti ir tuo, kad atsirado ir visiškai naujas, modernus, ledinis apšvietimas tiek dviračių takose, tiek važiuojamojoje dalyje. Didžiausias nuogastavimas Lietuvos gyventojų ir visų miestiečių buvo, o kaip bus elgiamasi su augmenyje, su medžiais. Buvo netgi politinių eskalacijų, kad iškirsim visus medžius, įdant atsirastų naujai sutvarkyta gatvė. Na, akivaizdu, kad gal ir teko iškirsti vieną kitą medį, bet žalios augmenijos čia tikrai užtenka. Turim net ir daug rudeninių lapų. Tikiuosi, kad bendras vaizdas tikrai visus džiugina. Šis darbas ne paskutinis mūsų darbas. Žinoma, kad turim daug planų ir stipri komanda pasiruošusi į juos įgyvendinti. Kaip politikai atsakom už savo žodžius, šis padarytas darbas tikrai bus pastebėtas miestiečių. Bet noriu patikinti, kad jis ne paskutinis. Mūsų galvose ir planuose dar daugiau tvarkytinų gatvių, kurias pamatysite sutvarkytas artimiausių metų. Bendrovės Jonavos šilumos tinklai direktorius Jonas Kaminskas teigė, jog įvertinus visus paskaičiavimus ir rinkos kainas, lyginant su praėjusiuoju sezonu, šį šildymo sezoną kainos mažės. Praėjusią savaitę šildymo sezonas jau prasidėjo Jonavos rajono iki mokyklinėse įstaigose, bendrojo lavinimo mokyklose ir kitose mokymo įstaigose, taip pat Jonavos rajono gydymo ir slaugos įstaigose. Šią savaitę šildymo sezonas startavo visame Jonavos rajone. Pradėti šildyti daugiabučiai gyvenamieji namai, įmonės ir įstaigos. 22 metais šildymo sezonas startavo nuo spalio 10-osios. Šiemet šiluma gyventojų butus pasiekė šiek tiek vėliau. Galime pasakyti, kad netipiškai šiltas mėnuo ir galime to pasidžiaugti, kad ypač gyventojai pasidžiaugti, kad iš tikrųjų sąskaitos spalė bus mažesnės, nes ir prognozuojamas spalės taip pat nėra kažkoks labai šaltos, o standartinis rudeninis mėnuo. Tai lyginant su praeitais ar netgi už praeitais metais, kai jungiam netgi rugsėjo pabaigoje, tai šie metai iš šildymo pusės žiūrint, tai gan vėlyvas pajungimas šilumos. Na, bet vis tiek pastarą savaitę jau žvarboki orai buvo, turbūt jau vis tiek sulaukė ir žiniasklaida, ir jūs sulaukėte tokių raginimų iš gyventojų, kad greičiau paleistumėte, tiesa? Taip, sulaukėm raginimų ir ką noriu paminėti, kad ypač gyventojai skambino, kurie yra nerenovuoti namai. Tai jie labiausiai pajautė ir kai kuriuose būtuose netgi temperatūra nukrito žemiau higienos normų 18 laipsnių. O kas liečia renovuotus, tai aš manau, kad kiek teko apsiklausti, gauti informacijos, kas gyvena, tai ten dar temperatūra gan atitiko visas normas. Tai vat, tie skirtumai ypatingai jaučiasi renovuoti, nerenovuoti. Bendrovės Jonavos šilumos tinklai direktorius Jonas Kaminskas teigė, jog įvertinus visus paskaičiavimus ir rinkos kainas, lyginant su praėjusiuoju, šis šildymo sezoną kainos mažės. Patvirtinta 23 metų spalio mėnesio šilumos kaina centralizuotai besišildantiems Jonavos miesto ir rajono šilumos vartotojams 32,73% mažesnė nei buvo tuo pačiu metu praėjusiais metais. Jonavos rajono savivaldybės gyventojams kilovatvalandė šiluminės energijos šių metų spalį kainuos 7,75 cento už kilovatvalandę. Kai pernai spalį kainavo daugiau nei 11,5 cento už kilovatvalandę be pridėtinės vertės mokesčio. Lyginant su praeitais metais, kur iš tikrųjų buvo aukštos kainos, tai šiais metais vėl viskas atsistatė į savo rėmus ir kainos mažėjo nuo 30-40%. Tai kažkur paskaičiavom apie 60 kvadratų, jeigu būtų, tai mažės nuo 20-50 eurų, priklausomai nuo žiemos mėnesio
temperatūrų. Tai pagrindė tai įtaka, aišku, davė žaliavų kainų mažėjimas. Galutinė šilumos kaina vartotojų kas mėnesį keičiasi dėl kuro kainų. Šalies mastu per metus žaliavinė mediena pigo maždaug 50%. Bendrovės biokuro naudojamo šilumos gamybai kaina per metus mažėjo 49,77%, o gamtinių dujų žaliava pigo 3,5 karto. Tikėtina, kad tokios šilumos kainos nusistovės ilgesniam laikui. Mūsų šilumos kainos struktūroje gamtinės dujos sudaro apie 19%, o likusi dalis – biokuras. Tai leidžia išvengti didelių šilumos kainos šuolių sezono metu. Įvertinus prognozuojamas kuro technologijai kainas, šių metų lapkričio mėnesį šilumos kaina vartotojams, lyginant su spalio mėnesiu, tikėtina mažės dar beveik 2%. Ir lyginant su 22 metų lapkričio mėnesiu, bus apie 38% mažesnė. Prognozuojama, kad gruodžio mėnesį šilumos kaina išsilaikys panašiame lygyje. Lyginant su praėjusiu metu gruodžio mėnesiu, šiluma turėtų būti trečdaliu pigesnė. Šiam sezonui galbūt pasakysiu tiksliau, kad šie metą mes esam apsirūpinę, kas liečia pirmą ketvirtį nupirktą gal yra apie 20-30% reikiamo kiekio, tiesiog rinka dar neaktyvi, sakykime, į ateities pirkimus, nes visi laukia galbūt kažkokio ar tai kaino atšokimo ar panašiai. Tačiau, ką matom, kad biokūro pagrindinės mūsų žaliavos kaina gan stabili. Aišku, gamtinės dujos, ką rodo ir istoriškai, jos pašokinėja tą kainą ir visko dar gali būti. Bet kažkokių drastiškų kalnelių nesitikima? Matant taip, kad užpildymas gamtinėmis dujomis yra gan didelis Europoje, tai nesitikim, nebent kažkokia žemados žinot apie save ir ateitų didelį šalčiai, kas pagrindinis veiksnys iš tikrųjų šildymo sąskaitų didėja. Tai yra temperatūra. Sąskaitos už būsto šildymą dydis priklauso ne tik nuo šilumos kainos, bet ir nuo suvartojamos šilumos kiekio, kuriam galime daryti įtaką. Šilumos suvartojimas pastatuose priklauso nuo patalpų ir lauko oro temperatūros, nuo tų pastatų sandarumo ir jų inžinerinių sistemų techninės būklės. Pastatų renovacija, apšiltinant sienas, atnaujinant šildymo sistemas, pasenusius rankiniu būdu valdomus šilumos mazgus keičiant automatizuotais, yra tos priemonės, kurias įdiegus ne tik gyvensime šilčiau, bet ir mažiau suvartosime šilumos bei mažiau žemokėsime. Iš tikrųjų, mūsų mieste yra daug priemonių renkta ir automatizuoti šilumos punktai, kurie neleidžia perkaitinti. Daugelis namukos renovuosi ir šilumos mazgus, ir balansinius ventilius statosi. Tai yra pagrindinis taupimas, dabar tai yra daugiabučio namo renovacija. Tai leidžia sutaupyti minimaliai 50%, jeigu tu renovuosi tiek patį namą, tiek šilumos mazgą, tai ir yra didžiausias taupimas. Kas iš mūsų pusės, iš gamybinės pusės, tai biokūras sudaro apie 85%, be abejo dar laukiam investicijų šaukimo, paramos, dar išplėsti biokūro mūsų gamybinius pajėgumus, kas leista stabilizuoti visai kainą. Investuojam į automatizavimus, tiek hidraulinės sistemos, nuostolių mažinimus. Tai čia ką mes galime padaryti. Tačiau didžiausias akcentas šilumos taupime, tai yra gyventojų investicijas į savo turtą. Ar jūs turite duomenis, kiek jau liko čia tų tokių nerenovuotų namų, kurie praranda tą šilumą? Dar pusė liko tų namų, bet gan aktyviai renovuosi. Gal čia toks dabar buvo truputį sustojimas, vertinant visus tos brangimus medžiagų, bet matom, renovacijos vyksta ir gan sėkmingai, ir iš tikrųjų to turiu pasidžiaugti, lyginant su kitais miestais, mūsų gyventojų iš tikrųjų aktyviai renovuojasi. Nors ir paaugo kainos, ir tos paramos, jos nedidėja, liko tos pačios, tačiau aktyviai renovuojasi, tai teisinga investicija vertinant, nes
Nu, šiluma jinai vis tiek, tas jinai bus dabar tam lygia, bet jinai nebus lygia kaip prieš 6-7 metus, kur ten iš vis buvo labai labai pigi. O šiluma kaulų nelaužo, reikia ją turėti. Nu jo, kaip be jos kaip ir neišeis ta prasme, čia niekur nedingsim. Vidutinio apie 60 kvadratinių metrų ploto buto šildymo sąskaita, lyginant su praėjusiu metu lapkričio mėnesiu, vidutiniškai turėtų mažėti apie 20 eurų, jei išliks panašios metrologinės oro sąlygos, kaip ir pernai tuo pačiu laikotarpiu, tai yra apie 0 laipsnių. Tokio paties buto šildymo sąskaita gruodžio mėnesį, lyginant su praėjusiu metu gruodžio mėnesiu, vidutiniškai turėtų mažėti apie 30 eurų, jei oro temperatūra išliks tokia pati kaip ir pernai – apie 2 laipsnius šalčio. Vertinant mėnesio šildymo kainas, išvestas bendras vidurkis, kiek kainuoja buto šildymas vienai parai. Tokius skaičiavimus bandėm atlikti. Sudėtinga gal pasakyti, mes išvidurkinom tos skaičiavimus ir akcentą dedam į tą ypatingai šildumos paleidimo laiką. Jau toliau skaičiuoti, kai jau ta žema gili, tai tu gal nėra tokio, toks. Bet akcentuojam tą paleidimo laiką, kai dar nėra šalta, dar gal lik ir saulytė šviečia, gal būt leist, gal neleist, tai ir skaičiam, kad jeigu renovuotus imam su renovuotais, tai kaina nuo 70 euro centų iki euro 35, tai yra už parą. Tai yra 50-55 kvadratų būtas. Atrodo nedaug. Jo, atrodo nedaug ir lyginant su tuo, kad elektra pabrango, kur mokam nu grubiai 22-25 centus ir paskaičiuokim, jeigu šildytuvas yra ten kilovato grubiai, tai vat vidutinis šildytuvas. Tai kartais atrodo, kad čia va pasišildom truputį, tačiau nu, per elektros sąskaitą gausis brangiau negu šiluma. Tai keičiasi laikai, keičiasi tie visi, reikia keisti ir mūsų mąstymą. Plius daugelis namų renomuoti, plius 12, beveik visi namai užsidaro. Plius 12 šildymas susidaro ir gyventojams nesisuka joks šilumos skaitiklis. Tai šita informacija yra nuolatos teikiama gyventojam ir reikia tiesiog tas mūsų sąmoningumas turi ateiti ir gal mes dar per mažai teikiam gyventojam, tai pasistengsim dar labiau edukuoti gyventojus, kad būtų supratimas šilumos kainų ir šildyme. Energetikos ministerija taip pat prognozuoja, jog artėjančio šildymo sezonas gyventojams bus apie 20% pigesnis, bei skelbia, kad šilumos punktų modernizavimui skirs papildomą finansavimą. Pernai daugiabučių šilumos punktų modernizavimui buvo skirta 4 milijonai eurų paramos. Gyventojams aktyviai naudojantis parama, šiais metais šilumos punktų modernizavimui dar papildomai planuojama skirti 20 milijonų eurų. Modernizuotos šildymo ir karšto vandens sistemos galutinės šildymo sąskaitos sumažina maždaug 20%. Toliau sinoptikų pranešimai, kokių orų tikėtis ketvirtadienį. Ketvirtadienio naktį vietomis rūkas, vėjas šiaurinių krypčių, žemiausia temperatūra nuo 2 laipsnių šilumos iki 1 laipsnio šalčio. Dieną kritulių neprognozuojama, vėjas šiaurės rytų, aukščiausia temperatūra nuo 4 iki 6 laipsnių šilumos. Dėkuoju už dėmesį. Šiandien atsisveikinu su jumis. Iki rytojaus. Gero vakaro.